Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Gerą dieną visiems, čia Žinių radijas ir laida Greiti pietūs. Prie mikrofono Algis Ramanauskas, šviesa ir gera nuotaika jūsų namus. Šiandieną laidoje svečiuojasi žmogus, kurio vardas Marius. Aš vos nepavadinau jo Mariupoliumi šiandien kalbėdamas telefonu, pavardė Jampolskis. Labas, Mariu. Labas, gera diena visiems, labai gražus pasveikimas, gera diena. Tu žiūrėk, kad mes esam filmuojami, todėl būk geras, daryk protingesnį veidą, man. Gerai, kaip pavyks, tai pavyks. Įvesim į kontekstą, gerbiamus klausytojus, mes su Mariu seni bičiuliai, ir jeigu pasigirs kokių nors pasišaipimų vienas iš kitur pašpilkavimo, tai žinokit, čia tik tai dėl to, kad mes neblogi draugai. Mariu, Wikipedia apie tai sako, kad tu gimėjai 78 metų rugpjūčio 18 dieną Kaune. Kaune! Taip. Tai gimė į Kaune. Gimiau šitam mieste. Ir laikėsi kauniečių iki šiol. Nors gyveni Vilniuje jau ilgą laiką, taip? Taip, aš 81 metų gyvenau Kaune, dabar 18 kitų metų gyvenu Vilniuje. Taip. Tau dabar yra 36. 36, taip. Žinai, kad galima sakyti ir 6, jokių problemų nėra. Galima, bet aš pripratau 36. Gerai, tai galima ir taip, taip. Tu esi Lietuvos kino ir teatro aktorius, televizijos laidų ir renginių vedėjas, Mariau. Bet pirmiausia, aš tas paklausiu, aš atsimenu, mes laikai vesdom laidas, kai mes turėjom keletą projektų, tu labai dažnai mėgdavai ką nors apie muziką. Tu sakydavai, girdi šitą natą, ar vat, tu mėgdavai, net, tu girdi ketvirtatonius. Tu absoliutininkas? Ne. Tai kodėl tu taip įsidirbinėdavai tada? Aš neįsidirbinėdavau, pas mane yra gana aštri klausa, bet ne absoliutininko. Aš baigęs smuiką vaikų muzikos mokykloje, tai girdžiu ketvirtatonius, bet negaliu pasakyti, kad fa yra fa, ką gali absoliutininkai. Ne, bet fa yra fa. Nes absoliutininkai mato fa ir girdi fa. Jo, dažnai absoliutininkai mato netgi spalvom natas. Gerai, Mariau, tu esi ne tik muzikantas. Tiesa, tu groji daugybę instrumentų, kiek žinau, taip? Ką reiškia groju, jeigu profesionaliai, tai aš negroju nei vieno instrumentu. Bet valdai. Kai tu mokaisi smuiku, tai yra vienas iš sudėtingiausių turbūt instrumentų, tai po to... Ko gero pats sudėtingiausias. Ko gero pats sudėtingiausias, tai po to kiti styginiai jau, kai tu kaip savo mokslis bandai kitus styginius, jau jie atrodo šiek tiek lengvesni, tarkim, gitaroje yra ladai, ten, o... Ne ladai, dalmenis. Dalmenis, taip. O pianinas, fortepionas yra privalomas instrumentas. Bet kokį instrumentą mokantis. Kalbant apie sunkius instrumentus, yra dar nepaprastai sunkus trimitas. Žmonės dažnai apalpsta kaip garbės sargybos kuopos kariai stovėdami. Žinai, kai stovi ilgai. Tai trimitinkai, jeigu ypač iš vakaro su draugais palėbuoti, tai rytais, sakė, žinai, diena ir tikėtina, kad jis apalps. Labai tikiu, nes kažkada bandžiau išgauti iš trimito garsą, nepavyko. Tai man ko gero sunkiausias instrumentas trimitas. Marius Jampolskis, 2005 metais auksinis scenos kryžius geriausio jauno menininko kategorijoje. 8 metais sidabrinė gervė geriausio metų kino aktoriaus kategorijoje. 10 metai LNK muzikinio projekto žvaigždžių duetai, 4 auksiniai mikrofonai su Irūna Puzaraite. Ir 13 metai geriausias metų aktorius, sidabrinė gervė. Kas yra ta sidabrinė gervė? Ir ar tu jautiesi geriausio aktorium? Pakomentuok. Aš čia netikrai nešpilkuoju tavęs. Tikrai nesijaučiu geriausio aktorium. Tiesiog tai yra toksai žaidimas, kuris labai malonus ir reikalingas visiems žmonėm, kurie daro kiną. Žaidimas reiškia apdovanokime vieni kitus už metų darbus ir tai iš... Kas nėra nieko blogo? Ne? Tai absoliučiai nieko blogo, tai yra labai gerai, nes tai iš tikrųjų padaroma kino žmonėms šventė ir tos darbus, kurie dažnai būna nepastebėti iškelia į viešumą ir žmonės pradeda domėtis, tai labai, labai teisingas dalykas ir aišku įpareigojantis tie jau... Tie tos gervės, tie apdovanojimai įpareigoja stengtis toliau ir taip toliau reikalauti savęs daugiau. Čia iš esmės yra lietuviški Oskarai, tik tai ten įvertinama skirtingai negu Oskarai, kuri vertinama daugas ir garso operatorių planšiai, tai čia tik tai aktoriai. Taip? Ne tik tai aktoriai. Ne tik tai aktoriai? Ne, ir prodiuseriai, ir režisieriai, ir geriausias kinas, ir trumpo metro kinas, ir dokumentinis kinas, faktiškai formatas labai panašus į jo. Gerai. Ar yra Lietuvos aktorių pasaulyje pagiežos, nepykantos ir pavydo? Aišku, yra, tai plačiau papasakos apie tai. Aš nežinau, nes aš to nejaučiu. Kaip pagiežas ir pavydo yra apskritai visur ir visame. Tik nežinių radijų. Tik nežinių radijų, be jokios abejonės ir ne tavo asmenį. Va, o nežinau, tai klausimas apie ką buvo, apie pagiežą? Apie pagiežą ir pavydą. Nu, tarkim, rytoj vyks sidabrinių gervių teikimo ceremonija. Ir išvakarėse tu randi, kad tau pridėta miltelių kažkokių į sriubą. Ir tu apdovanojimų dieną negali prieiti iki tribūnos atsiimti.
Aš pagalvoju, kad jeigu žmogus prieitų iki to, kad siūstų miltelius tam, kad nesudalyvaut sidabinėse gervėse, tai labai geras vertinimas šitą šventį. Iki tiek svarbu, kad... geras polis. Marius mokėsi Kauno Milikonių vidurinėje mokykloje, kas tai bebūtų. Studijavo Lietuvos muzikos akademijos teatro ir kino fakultete. Kurso vadovas Vladas Bagdonas. Mariu, pamėgdžiukite, prašom, Vladą Bagdoną. Nemanau, kad tai būtų labai etiška. Ne, tai nepiktai, Na, yra, labai tokie... yra daugybė aktorių, daugybė mano kolegų, kurie gali laisvai tai padaryti ir labai tiksliai. Mūsų kursas visas mokėjo pamėgdžiuoti Vladą Bagdoną. Bet Vladas Bagdonas yra vienas iš mano didžiausių autoritetų kaip aktorius, todėl mėgdžioti prieš visą Lietuvą nemanau, kad mano užduotis. Na gerai, aš jums padėsiu, žiūrėkite, čia labai lengva yra. Ta daina, kuris atvažiuoja žaliu aštuntuku į kaimo sodybą ir sako, mama, man tai sunku. Ne, labai tau pavyko, bet... Ne, garbė jūsų dėstytų, čia tikrai nepiktai buvo. Priminkit savo filmus, nebūtinai eilės tvarka, kuris pats brangiausias buvo taip toliau, sunkiausias. Ir pats brangiausias ir pats sunkiausias laik būna tas, kurį tuo metu atlieki, kalbant apie vaidmenis. O kine aktoriaus pozicija yra tik tai vieno iš sraigtelių pozicija. To nereik pamiršti, kad kinas yra, kaip mes sakom, jo didenybė montažas. Kine tu gali prastai suvaidinti ir montažas tave išgelbės, lygiai taip pat gali suvaidinti labai gerai ir montažas tave sugadins. Va, o primint kinus, tai Wikipedia, man atrodo, ten išmeta kažką. Aš sąmoningai nepaminėjau, nes aš tikiuosi, kad jūs nepamiršot į Mariu. Aš visų tai neatsimenu, nes pradėjau filmuotis dar būdamas studentas tose vadinamuose. Iš pradžių viskas vyko pagal tvarką. Iš pradžių masuotės, po to trumpi epizodai be žodžių, trumpi epizodai su žodžiais, epizodai. Reikėjo vaidint medį akademijai. Reikėjo ir medį, ir jūrą. O sraigę. Ir varliuką reikėjo. Ir varliuką. Taip. Suvaidinkit varliuką, mes dabar esam filmuojami pagaliau. Aš dabar... Aš jums duosiu 5 eurus. Tarp kitko, nereikia, ačiū, užsidirbsiu, aš 5 eurus ir dar mokesčius sumokėsiu. Gerai, jūs nelabai mėgstat kalbėti apie savo filmus, bet aš prisimenu, tai buvo ne tik Lietuva, jūs apsiribuojat geografiją. Jūs vaidinot rusiškam filme Chotabydžius, ne? Kas ten buvo? Ten kažkas buvo? Tai buvo... Saladino lempa kažkas tokia? Taip, Chotabydžiaus istorija tai yra transformacija Aladino istorijos. Tiesiog rusiškas variantas. Ir buvo tas kultinis filmas 57 metų, vadinosi Staryk Chotabydž. Atsimenu, mūsų kartą atsimenu. O po to... Šis filmas, kuriame aš filmavaus, buvo transformacija tos istorijos į naujus laikus, į IT pasaulį. Ir šitas filmas buvo, aš dar šiandien kaip tik apie pagalvojau, kada tai buvo. Tai buvo prieš... Prieš 9 metus. Ne, pats filmavimas vyko prieš 11 metų. Jo, papasakau trumpai, kaip rusai tave priėmė. Jie iki šiol turi tą dalyką, kad... Prie Baltikos aktorius yra kažkas tokio sakralinio. Vasarė, taip, yra. Jeigu, tarkim, kituose sluoksniuose, tarkim, ne kino sluoksniuose ir ne kultūros sluoksniuose, tai visur yra Sabonis. Tai viską, kas liečia mos filmą ir kas, ką žino apie Lietuvą, tai yra Banionis. Banionis, Adomaitis, Masiulis. Jie... Gerai, krepšinis reiškia Sabonis, kinas Banionis, Budraitis, Adomaitis, taip. O šiaip visur mes esam fašistai. Ta džiugenata mes darom neilgą pertrauką, likit su Žinių radijom, šiandien svečiuojasi Marius Empolskis. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Marius Empolskis šiandien laidoje, pas mus svečiuose. Mariau, tu išvengiai klausimo, tu taip ir nesakai, kuris filmas tau buvo brangiausias. Aš paklausiu taip, koks vaidmuo tau yra brangiausias arba sunkiausias? Žiūrint, ką vadint sunkumu, matai, aš atsakiau klausimą, kad brangiausias yra tas, kurį tuo metu darai, o po to jie visi tampa brangus ir svarbus. Bet kinas toks dalykas, kina, ko atskiriasi nuo teatro, kad kina reikia paleisti. Tu, pati kino specifika yra tokia, kad tu atidirbai savo ir viskas išėjo premjera ir jinai eis ir
ir tas kinas eis lygiai toks, koks jis buvo pradžioj, toks jis bus ir pabaigoj, ko nepasakysi apie teatrą. Taip. Dėl to prie kino sunku prisirišti ir nereikia prisirišti. Ir aišku, jeigu kalbėti apie sunkumą kaip fiziologinį, tai aišku, buvo filmas Aurora. Aurora, norėjau sakyti. Dėl objektyvių priežasčių, nes biudžete nebuvo numatyta lėšų kaskadininkams ir taip toliau. Tai. Bet tai buvo labai, labai smagi patirtis. Aš po filmo Auroros pamėgau, įgėjau naują hobį. Daivinimą. Nardymą. Marijos, labai gerai atsimenu tas dienas. Mes tu vedėm kažkokią laidą ir tu kartais skubėdavai iš laidos į filmavimą, kartais atskubėdavai iš filmavimo į laidą. Ir tu tikrai buvai pavargęs žiauriai. Ir mes tada, tu truputį mane įvesdavai į kontekstą, kas tas filmavimas Auroroje yra. Ir štai tau klausimas. Tu minėjai, kad ten buvo nuogų scenų. Ir ten reikėjo filmuotis ir nuogiems, ir tau, ir tavo partneriai. Na, aš atsiprašau už klausimą, aišku, bet kaip aktoriai kine susitvarko su tuo? Aš turiu minį, tai galima paprasčiausiai vyriškai susijaudinti, ką tada daroma. Ar prie kažkokio vartojimos priemonės kokios ar ne? Manau, kad čia klausimas apie kokį susitvardymą jūs... Apie visapusišką susitvardymą. Gerai, jeigu jūs vėl mane lenkiat prie fiziologijos, bet aš manau, kad sunkiau šiuo atveju yra nesusitvardyt. Man labai įdomu, kaip tu algi susitvardytum ar nesusitvardytum, tiksliau, kada tave stebi 25 žmonės ir kažkas reguliuoja šviesas, kažkas sako, tau reikia pasisukti į kairę 5 laipsnius ar į 10. Man kaip natūraliam gimusiam ekshibicionistui tai būtų jokių problemų, Mario. Tada gerai, šlovė tau. Gerai, Aurora, ten tu dirbai ir su Šarūnu Bartu, paslaptinga, tokia įdomia Lietuvos kino asmenybė, nedaug šnekančia. Koks jis yra žmogus, papasakau? Na, nepretenduoju Šarūno Barto pažinimą, mes buvom su jo partneriai ir aš galiu tik tai sakyti apie tai, koks jisai buvo filmavimo aikštelį, ypatingo profesionalumo ir turint omeny jo svorį kine, lietuviškam kine, ir jisai vaidino jaunos režisierės kine, ir kaip jis elgėsi aikšteliai, tai buvo visiškas pavyzdys profesionalumo, atsidavimo ir nelindimo į tą sferą, kuri pagal sustarimą yra ne jo šitam kine. Tai jisai atliko savo vaidmenį, atliko labai profesionaliai ir buvo aikšteliai taip profesionaliai, kad aš iš jo dar mokiausi šito tikrai. Kuo skiriasi serialas nuo kino? Tu vaidinęs ir serialas esi? Technologiškai ar... Visai, emociškai, technologiškai, vertę savo. Nes priimta laikyti, kad serialas kažkas yra žemo. Ar taip tikrai yra? Nes jau turi puikių vakarietiškų serialų, taip pat Sopranai yra televizijos serialai. Taip, viskas priklauso nuo galimybės įdėti kuo daugiau darbo. Tarkim, serialas Sopranai tai nėra serialas, ta prasme, kad jis nebuvo padarytas greitai. Ten vienas sezonas turėjo berods 12-16 serijų, kurios buvo filmuojamas su kino juosta, pradedant nuo to, baigiant, kiek tam laiko buvo užgaišta. Va, o šiaip kinas, tai yra, kiną gali daryti, kada turi daug laiko ir daug pinigų, nes kiekviena prastova kine kainuoja didelius pinigus, o daryti greitai kino ir nesinori dėl tų pačių išlaidų kine. Va, tai labai daug kas ypatingai iš senos kartos aktorių nostalgiškai prisimena laikus, kada Sovietų Sąjungoje buvo filmuojamas kinas taip, kad pavyzdžiui, išeina žmonės pasižiūri į dangų režisierius ir sako, nėra saulėlydžio ir visi laukia to saulėlydžio savaitę. Gerą dabar niekas to saulės negali ir be to yra dabar iki tiek techninių priemonių, kad saulėlydis yra tiesiog padaromas, net nežinau, ne Photoshop'u, turbūt kitai programata vadinasi, bet... Bet netgi, kai tri dienos šviesos saulė padaroma, labai galingom lempoms, išlydžių lempom, į kurias žiūrėti jokių būdų negalima, kaip negalima žiūrėti, kai žmogus virina. Ne? Taip, nors dabar šiais laikais jau net ir to nereikia, viskas padaroma postprodukcijai. Iš vis neliko žmogaus kine. Taip, dabar gali... Robotų užvaldė viską. Labai arti, manau, ir labai liūdna, jeigu šitą prognozę pasitvirtins, kaip kad filme berods Simona, vadinasi, apie virtualią aktorę.
Nieko nežinau apie tai. Kada jau nebereikės ir tikrų aktorių, viskas bus padaryta, ar atrodo taip realu, kad... Aš manau, kad žmogaus dar daug, dar ilgai reikės. Pakalbėkim, grįžkim prie to rusiško filmo. Čia aš turiu keletą tokių špilkuojančių klausimų iš Facebook'o. Evaldas Bečys klausė, Žalty, ar dar vaidinsi rusiškose filmuose? Čia pat prideda, kad ne iš piktos pozicijos klausė. Čia pat Linas Gocentas, mano draugas Facebook'o, sako, ar vis dar sako, da, tiems su didesniais biudžetais. Kodėlgi ne? Taip, būtinai vaidinsiu, jeigu tik pakvies, nes aktoriaus darbas yra vaidinti. O kadangi šiame klausime įžvelgiu ir politinę potekstę, tai yra visai kitas klausimas. Rusų kultūra yra be galo turtinga ir įvairi, taip pat kaip ir žmonės. Mes gyvename materialiam pasaulį, kuriame reikia mokėti mokesčius. Tai aš su tavim visiškai sutinku, Mario, ten yra labai gerų dalykų, kaip ir blogų dalykų. Ir jeigu tau kas nors pasiūlys suvaidinti geram rusiškam filme, išsijungt telefoną, tai tau dabar kaip tikras kamenda. Tai kodėlgi ne? Aišku, aš tikiuosi, kad tu nesuvaidintum propagandiniam rusiškam kine. Tai ko aš iš tavęs nelabai ir tikėčiausi. Kaip tau teatras? Tu vis dar vaidini teatre. Taip. Tu esi oficialus kokio teatro aktorius? Oficialus, tai vėlgi reikia išsiaiškinti, kas tai yra. Kuris ateina, kuris gauna algą tik tai už tai, kad ateina? Ne, toksai nesu iš etato, išėjau iš teatro. Nacionalinio dramos teatro, bet pasilikau kaip laisvai... Nacionalinio dramos teatro. Nacionalinio dramos teatro, bet pasilikau kaip laisvai samdomas ir turiu vaidmenų nacionaliniam dramos teatre, Domino teatre. Domino teatre, taip. Tu Domino teatre, kiek žinau, darai pjesę mono spektaklį Gaidukas, taip? Taip. Tai labai dramatiška ašarą sukelianti pjesė, kurios aš taip dar nemačiau. Taip pats laikas atėjo, vakar vaidinau. Vakar vaidinau. Gerai, aš kad būtinai teisiu, kad nors Irūna Puzaraitė, tu su ją dainuoji ilgai. Kokia jį yra? Ir ar pas jūs kas nors kada nors buvo? Pas mus nuo pat pradžių buvo emocinis ir dvasinis ryšys. O Irūna Puzaraitė yra ypatingai dievo apdovanota moteris, turinti be visų talentų, turinti ypatingą vidinę švarą ir discipliną. Kuo nepasakysi apie tave, senas girtuoklį, aš jau kavoju. Ačiū už jūsų juoką. Va ir ir tai yra komandos žmogus, dėl to mūsų tas kūrybinis ryšys yra pakankamai stiprus ir štai jau laikosi 5 metai. Jūs dažnai koncertuojate su ja? Taip. Po visą Lietuvą? Taip. Puikiai, reikia sekant nors pasikviesti laidą. Nei moko kalbėti, aišku, kad moka, nei labai, labai mėla ir labai gero būdo mergina yra, kiek aš žinau. Kokia šiaip mėgsti muziką klausytis? Neapsiriboju kažkokiais žanrais, tarkim, man labai būtų sunku atsakyti, kokį žanrą aš mėgstu klausytis. Aš mėgstu, pabandysiu pagalvoti, aš mėgstu emocionalią muziką. Tai gali būti ir klasika, gali Jani, būti... Jani, žinai, toks atlikėjas, Jani yra. Ne. Gerai, kad žinai. Va, ir muzika labai priklauso nuo konteksto, nuo tavo būsenos ir tu pasirenki pagal tą būseną. O muzika, aš nesu tas melomanas, kuris rinktų albumus ar... kažkaip kolekcionuotų kažką, man muzika ateina pati, mano būsena iššaukia tą muziką, kuri kažkokiu vienokiu ar kitokiu būdu atsiranda, ar tai kažkokio tai radio eteriu, ar tai aš taiga atrandu ir užsėdu internete. Gerai, Mario, aš tavęs nepaklausiu vieno klausimo, dėl ko man pačiam keisė, kad nepaklausiu, koks tau pats mėgstamiausias filmas yra? Kuris? Tik nesakyk, kad jų daug yra. Be jokios abejonės daug. Yra filmų, kurie tuo metu atrodo tau kažkokie... Gerai, filmai, kurie padarė tau didžiausią įtaką. 3 ar 5 filmai, išvardink. Vienas iš jų turbūt būtų tas pats Münchhausenas. Okay. Dėl scenarijaus. Sovietinis filmas, taip, su Jankovskiu, kuris buvo tikrai geras aktorius. Taip, buvo labai geras aktorius ir su ir Gorino scenariumi, kuris buvo tikrai labai geras. Toliau. Po to tai buvo filmas Pogrindis. Nežinau. Emyro Kusturicos pats geriausias darbas, 95 metų filmas, už kuris gavo auksinę palmę šakelę. Okay. Bet vėlgi nenukrypkime į politiką, nes tai nieko bendro. Taip. Ir? Trečias filmas, kuris padarė man įtaką, galvoju, šiaip Felinio 8,5. Felinio 8,5. Ta džiugia nata, mes pasiklausykime žinių per žinių radiją. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje.
2015 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą tiems, kurie tik dabar įsijungė imtuvus. Primenu, pranešu, kad laidoje pas mus šiandien svečiuojasi Marius Jampolskis, kino teatro ir televizijos aktorius, dainininkas ir žmogus su Armani akiniais, kuris užsidėjo žinodamas, kad mes esam filmuojami šiandien. Taip, Mariau? Ne, nežinojau. Aš juos nešioju. Aš pastebėjau, kad jūs juos nešiojat. Vytautas Preikša klausia, kada pirmą kartą teko patirti fiasko, Mariau? Visi mes esam patirti. Fiasko aš patiriu kiekvieną dieną nuo pat vaikystės. Rimtai? Aš manau, kad tai yra labai reikalingas jausmas, nes jisai formuoja mūsų asmenybės ir mūsų, taip sakant, formuoja mūsų fiasko medį. Ne fiasko medį, bet mūsų tam tikrus tikslus ir... Ir priemonės, o šiaip nuo pat vaikystės atsimenu, pradant nuo to, kaip darželį reikėjo skaityti eilėraštį ir tada mano šlapimo pūslė neatlaikė. O viešpatėlė. Ir taip, sakau, taip kiekvieną dieną po mažyti fiasko, kartais jie būna didesni kartais. Aš jiem visiems labai dėkingas už tai, kad esu dabar toks, koks esu. Baltas lapas, aktoriai turi tokią sąvoką, teatro aktoriai, ne? Kai tu tiesiog pamiršti tekstą, nors tu jį gerai žinai, čia yra... koks nors 60 spektaklis, ir tu puikiai žinai, bet staiga tu matai baltą lapą prieš akis, tu neturi ką pasakyti, yra būda? Yra. Ką darai tada? Kvepuoju. čia visi tą daro, bet kurioje situacijoje? Pradedu giliai kvepuoti. Aha. Ir atpalaiduoju visus raumenis ir tada sugrįžta. Man pasakoja vienas teatralas apie aktorių, kuriam įvyko baltas lapas. Pagal scenarijus turėjo pagauti kažkokią merginą, kuri puolė jam į glėbį. Ir jis pamiršo, kad tai turėti. Ir tai tiesiog nugriuvo ant scenos. Jėzus Marija, būna visko šitam pasaulyje. Tautvydas Nacys klausė, kokia Mariaus dietos paslaptis? Matyt, turime omeny, kad jūs esat pakankamai gerai išsilaikęs, nors jūs jau senas žmogus, 36 metų. Taip, ne jaunin. Kadangi labai daug fiziškai judu, ypatingai per koncertus, tai aš bent kartą į dieną turiu pavalgyti sveiko kaloringo maisto. Kas yra tavo atveju, kas? Sveikas kaloringas maistas. Tai jogurtai? Ne, tai yra mėsa, tai yra gerai. Žuvis. Gerai. Širlė Žvirblė klausė. Širlė beje tikras vardas, aš pažįstu labai mano mergina. Širlė tikrai iš tikrųjų žmogus vardas. Kodėl prie filmo Mūsų motinos, mūsų tėvai neįrašyta jūsų pavardė. Miniserialas laimėjo Emmy kaip geriausias ir daugybė kitų apdovanojimų. Kas ten buvo? Jūs ten filmavotės? Ne. Tai čia kažką klaidatės? Turbūt todėl ir neįrašė, kad jis filmavo. Labai paprastas atsakot. O gal jūs pamiršot, gal tuomet buvot, kvepavot, buvo baltas lapas? Ne, filmas su tokio pavadinimu nepamiršiu. Martynas Uoka klausė, ar laukiai Half-Life 3? Jei taip, kokį organą atiduotum, kad laukimą sutrumpintum? Čia yra, aišku, pajokavimas, bet rimtai pakalbėkime, ar žaidi kompiuterinis žaidimas? Kartais tam labai nedaug turi laiko, bet kartais pažaidžiu strategiją. Civilizacija? Civilizacija. Tai, ketvirtą? Penktą. Penktą. Ir dar kartais FIFA 15. FIFA 15, čia futbolas. Futbolas. Na, gerai. Delfinas, Dolphin Lovely Tale, žmogus pasirašęs, klausia, ar nemano Marius, kad, pavyzdžiui, duetas jo su Džordžo turime omenyje, būtų, kad tai būtų daugiau šlovės jam atnešęs, nei esamas su mokinukė, turime omenyje Irūną. Na, visų pirma, ji ne mokinukė. Jau seniai. Ir net nebe studentė, kiek aš žinau. Yra labai graži jauna moteris. Va, ir apie kurią jau kalbėjau. O atsakymas būtų, ne, nemanau. Ir manau, kad klausimas iš esmės nekorektiškas. Na, šitaip. O, užsigavo žvaigždė. Gerai, tada pakalbėkim. Lina Šiaulytė klausė, kodėl palikote šią grupę? Ir žmonėms kyla klausimas, kokią grupę. Čia pat Goda Alyva. Ta pati Goda Alyva, spėjau. Jinai pasufliruoja atsakymą ir pati klausimą, užduodak savo klausimą, tegul papasako apie Minktaką laikus. Tai va, ta grupė Minktaka ir ką jūs ten darėt, Mariu? Aš ten dainavau, tai buvo, tai, man buvo 18 metų. Man atrodo, jūs dar ir šoko tenai, ne? Tai kai dainuoja, būna, kad ir pajudė algi. Būna, kad ir ne tik pajudė, bet ir pamiršti kvepuoti. Taip, tai tą aš ten ir dariau. Bet, tai... bet kodėl palikau grupę, tai irgi atsakymas labai paprastas ir aiškus, todėl, kad pasirinkau savo profesiją.
Aš pažiūrėjau YouTube, tai nebuvo pati baisiausia grupė, jums nereikėtų gėdytis. Buvo, aš ir nesigėdėjau, tiesiog... Nes man pasirodė, kad jis tarsi atsižada to. Ne, juk aš nieko nesižadu, jokio savo praeities neatsižadu. Tiesiog, būdamas toj grupėj, aš įstojau į aktorinę ir tada viskas pasisuko taip, kaip pasisuko. Na gerai, gerai. Kokią pravardę turėjot mokyklui, klausė Arvydas Samalius? Mano tokia ryški pavardė, kad kai mane kas nors norėdavo žaisti, vadindavo pavardę. O kokie jūsų pavardės yra etimologija, klausė dar kažkas čia iš... XVII amžiaus pradžioj, vakarų Ukrainoj, Lenkiškoj Ukrainos daly, buvo kaimas Jampolski, kuriame gyveno polskiai jemšikiai, tai yra lenkų vežėjai. O pavardė Lietuvą atvežė mano amžinatilsi senelis, kuris buvo rusų žydas. Taip. Ir sutiko močiutę lietuvę ir taip pasėjo šitą pavardę Lietuvoje. Tai jis turi techniškai, palaukit, ketvirtį kraujo žydiško rašantą? Techniškai ketvirtį. Ir iš tėvo pusės tai. Tai gal jis judėjas dar, ne? Ne. Neplanuoja tapti judėjimu? Ne, planuoju likti lietuviu. A, kataliku. Romos kataliku. Gerai. Dabar neišvengiamai pakalbėkim apie jūsų šeimą. Jūs turite vieną vaiką iš pirmos santukos, ne? Dovydas. Taip, sūnus. Sūnus, taip. Ne, ketinat antro turėti su esamas žmona dabar? Manau, kad tai yra viena iš šeimos pareigų. Prašau plačiau. Kaip yra pas jūs? Ar jūs įtikinėjat, kad reikia pagausėjimo ir jums atsakoma, kad ne, ar atvirkščiai? Jokio įtikinėjimo nereikia, mes, taip sakant, visi esam dievo valioj. Jūs labai, labai diplomatiškai bandote išsisukti, na gerai. Kaip atrodo jūsų geriausias laisvalaikis, Mariau? Jūs minėjot, kad pamėgot nardymą po Auroros filmavimo. Taip. Kas dar veikit? Dar aš mėgstu žvejoti, mėgstu gaminti, valgyti, mėgstu nieko neveikti ir susirangęs kamputyje sofoje žiūrėti laidas apie gamtą. Ir mėgstu keliauti. Labiausiai turbūt mėgstu keliauti. Kur? Visur. Mano pagrindinė investicija yra kelionės. Buvot nukeliavęs į tą kaimelį, iš kurio kilęs jūsų senelis? Ne, nebuvau. Nors Ukrainai buvau, bet to kaimelį jau seniai nebelikė. Ir tikslio vieta man nėra žinoma. Aš net tiek domėjausi etimologijai, kad atrašiau žemėlapį tą vietą. Mariau, kas jums yra autoritetas aktorių pasaulyje? Lietuvoje ir pasaulyje? Lietuvoj Vladas Bagdonas, Valentinas Masalskis, Rolandas Kazlas. Ir Gerda Paksas, dar? Dar. Čia Lietuvos. Ar? Lietuvos, iš užsienio. Roberto De Niro, Alas Pacino, Šonas Penas, Dustinas Hoffmanas, Džekas Nikolsonas. O jums daug. Patinka tą mergaitę, kurią Šon Penas dabar ketina vest? Charlize Theron. Berods nežinau aš jos. Na, jau, tikrai žinot, jai, jai labai tokia graži iš Pietų Afrikos ir jai kalba, afrikans kalba, kuri yra labai panašiai į olandų kalbą. Labai faina aktorė. Mariau, ar esat pilietiškas? Pakalbėkime apie šitą jūsų pusę. Ar dalyvaujat rinkimuose? Taip, dalyvauju, esu pilietiškas ir su kiekvienais metais, kaip kuo toliau, to labiau suprantu viso šito svarbą. Ir anksčiau nesuprasdavau, ne? Kuo toliau, to labiau sąmoningai suprantu ir to labiau jaučiu atsakomybę kurti kažką bendro su kitais žmonėmis, nes gyvenam visuomenį, gyvenam bendruomenį ir tą bendrumo poreikį jaučiu vis stipriau ir stipriau su metais. Jūs galite neatsakyti, bet kokios jūs yra politinės pažiūros? Kairė, dešinė, gal konkrečią partiją galite paminėti? Neužsiminėsiu politinę reklamą. Bet aš turiu pažiūros, jeigu jūs duomenai tai iš principų. Gerai, bet kairė ar dešinė, ar centras? Labiau dešinė. Labiau dešinė, gerai. O kas bus Vilniaus meru, kaip manot? Nesijimu prognozuoti. Mariau. Na, išsisukinėkit. Jūs galite balsuoti Vilniuje, taip? Jūs registruotas? Taip, aš registruotas Vilniuje. Tai už ką jūs balsuosit? Ar už ką sakytumėt, kad nereikia balsuoti? Na, išsisukinėkit, Mariau. Žiūrėkit, pažiūrėkit į jį dabar visi. Na? Ne, neužsimsiu politinę reklamą ar antireklamą. Gerai, Mariau, ašgi truputį jau ką. Gerai. O kaip dėl žaliojo tilto statulų? Aš visiems užduodu tą klausimą, jūsų požiūrės. Manau, kad jas mažu mažiausiai reikia nuimti. Tiesiog nuimti ir viskas.
O yra kompromisinių pasiūlymų, kai kurie žmonės sako, gal jas aptverti, gal padaryti iš jų kažkokį tai amžinai vykstantį happening ar panašiai. Aš tiesiog jas nuimtumėt ir viskas. Aš tiesiog jas nuimčiau, bet tai jau čia mano kaip skonio dalykas. Mm-hmm. Man tai netrodo visų pirma, nei estetiškai gražiai, nei šiaip korektiškai, turint omeny mūsų valstybės kursą. Na, ką labiau palaikot, Putiną ar Tomaševskį, Mariau? Ačiū. Gerai, pakalbėkime apie Ukrainą. Jūs kaip žmogus su šaknimis iš Ukrainos, kaip beje ir aš, kaip jūs tą pergyvenat, ar jūs stebit žinias ir taip toliau? Stebiu ir labai pergyvenu, bet ta tema gal dar nenorėčiau plėstis, nes nejaučiu tiek kompetencijos, kad galėčiau taip prieš visą Lietuvą dabar aiškinti, kas vyksta Ukrainoje, bet tikrai labai labai skauda. Mhm. Ir aš labai norėčiau, kad žmonija pasiektų tą išsivystymo lygį, kada galėtų bendrauti nekariaudami. Ir man labai skauda, kad šalis kariauja su kita šalim tik dėl to, kad viena kažko daugiau turi negu kita. Čia tikrai labai gaila. Ar nešiojasi ginklą, Mario, ar turi licenciją? Ne, neturiu licencijos ir nesinešioju ginklą. Tik laikas nešiojotis ginklą? Ne, aš jokauju. Gerai, Izis Marinas klausė, jeigu žinas galėtų išpildyti tris jūsų norus, kokie jie būtų. Čia aliuzija į Jehutavičių. Pasvajokim. Tai pirmą jau pasakiau. Mhm, priminkit. Apie tai, kad žmonėje pasiektų tą įsivystymo lygį, kad nereikėtų kariauti. Mhm. Antras noras, kad padėtų suformuoti savyje poreikį ir jausmą, kad žmogus yra dvasinė būtybė, o visa kita mes pasidarysim patys. Gerai. Kiti du norai. A, čia tas ir buvo viskas. Gerai, atsiprašau, aš buvau apalpęs trumpam. Klausė Laurynas Ilčiukas tokiu nelabai mandagiu klausimu. Šį suformuluosiu gražiau. Ar smagu jums būti tokioj nelabai kokioj grupėj kaip Čilinam, ar kokioj ten kitoj grupėj, kaip jis išsireiškia? Čia turbūt, čia yra... Tai yra darbas, ir mes nesiūlome nei vartot narkotikų, nei keiktis, nei daryt kažką tokio, kas kenktų visuomeniai. Tai yra darbas, ir mes mokesčius susimokam. Jūsų grupė visą. Taip. Kas ta grupė yra? Nu, pareklamokim turbūt, kad jau užsiminėm, to labiau, kad ne už kalnų pavasarį. Tai Stanislavas Stavickis. Taip, tai yra Stano, taip. Rudokas Ramūnas. Ramūnas Rudokas. Su aš ir karts nuo karto prie mūsų prisijungiantis ir atsijungiantis. Aš pasakysiu, kas? Davidas Vonka. Taip. Aš žinau jūsų grupę labai gerai. Aš esu matęs jūs pajūrė vasarą čilinat. Ir, Mario, čia geras biznis yra, ne? Čia nieko gėdingo, iš tikrųjų, čia nėra, kad čia šaipausi. Mes visi vasarą kažką darom pajūrė. Tai yra, mes suteikiam paslaugą, pramogą, kad žmonėm būtų linksma. Jūs perdainojot žinomas dainas savo... Mes perdainojom lietuvių ir ne tik lietuvių estrado žinomas dainas. Linksmai savo tekstais. Ne savo tekstais, gal greičiau mes gerbėm tekstus, o mes daugiau konceptualiai pakeičiam tas dainas. Nu, padainuokit kokią nors dainą iš ten. Ne, aš gal padainuosiu, kai mes dainuosim. Ne, Mario, padainuokit dabar ir čia. Ne, Algi, dėja. Gerai, tada aš jums padainuosiu dainą, kurią dainavo Vladas Bagdonas apie Žalgirį. Nori? Prašom. Žalgirį, Žalgirį, tritaškio reik, pergalės laukiam, atako naik. Nu kaip? Gražu, jūs beveik pataikėte į toną. Žinot, buvo tokia kasetė, kurį išleido krepšinio pasaulyje, buvo tokia laida. Vidės. Ir dabar yra, man atrodo. Padėkdė, tikėkime, kad taip, Vidas, ne? Vidas Mačiulis. Jis sukėlė tą vajų, sąjūdį dainų apie krepšinį. Ir viena iš tų dainų buvo šitą Vlado Bagdono dainą, ir mes turėjom kasetę, kurią man beje padovanojo Rolandas Kazlas, sakė, va čia sako unikalus kūriniai yra. Ten buvo daugiau kūrinių, kurie buvo labai linksmė. Taip, ten buvo... Vienas buvo dainininkas, kuris per dainą skirtą krepšiniui sugebėjo ištarti ten apie 30 ar 40 pavardžių. Taip, ten buvo toks paskutinė daina kasetė, ten buvo 8 minučių kūrinys, kaip geras hausas. Ir ten toksai dedukas su tokiu vestuviniu kaziuku, ir tai jis paleido tą kaziuką, ir tas kaziukas ėdė tuf-tiš-tiš-tuf-tiš-tiš-tuf-tiš. Ir tada tokia ėjo melodijėlė, kaip laužo šiuose, tik tai geriau. Na, jeigu gali būti geriau. Ir jisai, nu pat ten
26 metų perversmo, taip, man atrodo. Visus išvardijo, ir Lubiną, ir... Jo, jo, jo. Ir mes su Šapauskas mes klausydom labai, labai... Ir baigėsi, ta, ten eina 7:30 maždaug, ir paskutinė minutė, dainos pabaiga, koda, ten ėjo taip. Gyvuok, šaunos krepšinį, kažkaip pamiršau, ir po to baigėsi tai, kad ir štai į dangų pakilo 5 olimpiniai žiedai. Mariu, prisipažinkit, kad tai buvot jūs. Tai buvo jūsų daina, Mariu. Ne, tai nebuvo mano daina, bet aš pagalvojau, kad intencija buvo labai graži viso šito, nes tas krepšinis, kuris buvo ne tik krepšinis ir vienio, visus išaugo į tokią formą, tokį pagerbimą žmonių, kurie, gerai, kurie prie to prisidėjo. Gerai, padarykime pertraukėlę, netrukus mes grįžim į studiją. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Svečiuojasi šiandien greituose pietuose Marijus Jampolskis, teatro, kino, scenos ir serialo aktorius, dainininkas, muzikantas ir mano bičiulis. Ir mes ką tik prisiminėm unikalią kasetę, kuris skirta krepšiniui. Aš dar vieną dainą prisiminėm, Mariau. Jeigu jis man gražiai nusišypsosit, tai aš jums ją paniniuosiu. Bet labai trumpai prižadu. Tai grupės Dinamika ir Irmos ir Galivičiūtės daina buvo apie krepšinį. Norit padainuosiu trumpai? Padainuokit, Algi. Krepšinį, lietuviai žaist moka. Ir taip toliau, užteks? Užteks. Gerai, Bohema. Kino, teatro, aktorių, muzikantų, Bohema, Mariau. Ar yra buvę taip, kad jums kelia koja pakišo pagiringas rytas, kaip dažnam iš mūsų? Be jokios abejonės buvo. Ypatingai tai ryškiai pasireikšdavo studentavimo laikais, kai mes visi stojom į aktorinį ir norėjom būti dideliais. Ir kaip visada, kaip žinia, įstojus į aktorinį pirmam kurse būna aš ir Mocartas, trečiam kurse pasidaro Mocartas ir aš, kai baigi, lieka Mocartas. Ką tai reiškia? Tai aš kalbu apie ambicijas ir pretenzijas, kurios pirmose kursuose būna neadekvačios galimybėms. Čia bet kuriam jaunam žmogui tas būtų. Taip, bet kuriam jaunam žmogui, ir kadangi dar į tokią profesiją stoji kaip aktorinis ir tu saviau projektuoji kaip didelį ir gražų, ir kai tokių žmonių susidaro 20, tai visi susirenka į krūvą būsimų pripažintų menininkų ir praeida labai daug diskutuoti, o kad diskutuoti lengviau būtų, tai yra alaus parduotuvė šalia. Ir tada kitą rytą reikia eiti ir atsiskaitinėti meno istoriją tiem didelėm menininkam. Ir jie nieko nežino apie tą istoriją, nes alaus buvo daugiau negu knygų perskaitytų. Tai buvo. Papasakoj, kaip baisiausia savo vakarėlį. Kai nespėjai kažkur, kur reikėjo suspėti, ar buvo taip? Taip buvo, bet nebuvo, kad, žinai, baisiausia yra tai, kad jie visi yra vienodai baisūs. Ir tai, dėl ko po to pradedi vengti, nes nieko naujo iš to negauni. Tu vis tiek darai tiesiog tą patį, tu kaip buvėrė pradės suktis rate ir tada turi nuspręsti, ar tu nori išeiti iš to rato, ar taip ir prasisuksi visą likusį gyvenimą. Čia būdinga apskritai žmogaus prigimčiai. Mes jauni, mes gerai jaučiamės, mūsų metabolizmas yra ok, mes sekant rytą esam sveiki, bet kai kurie taip ir lieka su bohemiškais blogaja prasme įpročiais, kai kurie išeina iš. Taip ir nėra nieko liūdniau, kai stebėt žmogų, kuris kažkada padarė kokį nors vieną darbą, kuris, tarkim, nuskambėjo, ar kuris turi kažkokią tai vertę, bent jau visuomenė pripažįsta kaip vertingą daiktą, ir taip su savim pradeda didžiuotis, ir taip ir lieka šiame atsakaviniai 20 metų kalbėti apie tą darbą, ir kaip jo po to nieks nesupranta, ir nu, žodžiu, tai yra tragedija iš tikrųjų. To patikėt, kad tu kažkoks labai didesnis už kitus. Bet jūs čia dabar ne apie Graužinienę kalbėjot, ne? Ne. Ne, aš apie ŠMC publiką. Ir man tas Petronis, mano draugas, klausė, ar filmuojant filmą Rusys buvo nors truputį baisu? Čia spėjau sarkazmo yra šitame klausime. Taip, matot, siaubo filmas yra iš esmės matematika. Tai žmonės, kurie filmuose, atlieka tam tikrus veiksmus, o žiūrovas reaguoja ir iš to bendro konteksto susidaro baisumas arba ne. Tai, o dėl sarkazmo, tai... Aš nemažiau tų filmų, aš prisipažinsiu, bet yra įvairūs įvertinimai jo. Dažnai skeptiški. Aš tikiuosi, tu pats ten atlikai savo vaidmenį gerai.
Aš tikrai ten stengiausi. Gerai. Ten Jurga Šeiduikytė irgi vaidino. Labai, labai faina graži mergina ir kiek aš žinau, jie gerai gavosi tenai. Taip, taip. Jis buvo senai svajonė suvaidint kine ir jinai... Aš manau, jinai nepelnytai per mažai kine. Jinai galėtų... Taip, jinai labai telegeniška ir kinogeniška. Taip. Ir manau, kad dar jai tikrai grėsia ne vienas ir ne du vaidmenys kine. Nu ir pabaigai. Miroslavas Zacharevič klausė jūsų, Mariau, ar nebandėte su Radžiu dainuoti duetus? Ne, nebandžiau. Tada aš paklausiu, kada pabandysit? Jeigu bus vieta ir laikas. Kodėlgi? Radžis nėra toks jau blogas dainininkas. Labai yra populiaruojant jo varyt, bet jis nėra taip blogai. Ne, Radžis puikiai intonuoja. Ir šiaip, dabruoja labai. Ir šiaip Radžis turi labai neblogą humoro jausmą. Humoro. Galima skaiti ir humoro, man atrodo. Matot, jeigu jūs laikotės spanakalbės tradicijos, tai gal ir galima. Supratau, kad paliečiau temą, kai jums labai jau. Ne, tiesiog yra humoras. Ne, čia nėra tas atvejis, kad galima ir taip, ir taip. Tiesiog tai yra humoras, yra etimologija šito žodžio, tokia ir ne kitokia. Mes labai dėkingi visų Žinių radijo vardų darbuotojų, aš jums ir klausytojų vardų, ir aišku, didelę padėką, Mariau Jampolskį, kad atėjot pas mus, nepasidžiavot. Linkiu jums labai kūrybinės ateities. Ir jūsų šeimai pagausėjimą. Aš irgi noriu savo ruoštu padėkoti Žinių radijui ir tamstos laidai, kad mane pakvietėt, man labai didžiulė garbė būti šioje studijoje. Aš visą tai darau tik už pinigus. Gerai, ačiū visiems, likit su Žinių radijom. Ate. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.